Facebook'o vartotojus gąsdina dirbtinio intelekto algoritmai, kurie blokuoja paskyras. Visą didžiąją dalį turinio skanuoja algoritmai. Ir kai algoritmai daro klaidas, tai natūralu, kad ir kyla visos šitos bėdos. Galutinį sprendimą blokuoti priima visai ne algoritmai, o žmonės, tikina kitas ekspertas. Pats Facebook'as teigia, jog komentarai yra blokuojami visų pirma, jos peržiūrint dirbtiniam intelektui, tai yra Facebook algoritmai. Tačiau visgi vėliau tie komentarai turi būti perduodami arba tam tikri atvejai konkretus turi būti perduodami jau ir žmonių peržiūrai. Problema išryškėjo, kai pasipylė skundai iš Ukrainą palaikančių Facebook'o vartotojų. Iš esmės egzistuoja Facebook'e antiukrainietiška cenzūra. Tai yra žmonės, kurie renka paramą Ukrainai, kurie komentuoja įvykius, kartais labiau emocingai, kartais mažiau emocingai, yra blokuojami arba jų postų, jų pasisakymų, reiškia, ir rašinių prieinamumas yra ribojamas. Nuobaudos sulaukia viešai pavartoja tam tikrus žodžius. Ypatingai blokuojama už kacapai ir maskoliai ir orkai, tasme tai yra dažniausias blokavimo priežastis. Nu, kai maskoliai net yra vartotinas terminas, tie patys orkai, net ir patys rusų kariai save vadina to trumpiniu ORC. Socialinių tinklų ekspertas sako, prie to prisideda Rusiją palaikantys vartotojai. Juos perdoda tam tikroms instancijoms jau prorusiški vartotojai ir jeigu jų yra didelė masė, tokiu atveju vyksta tokia kaip savotiška komentatorių kova. Pastebėta, kad vartotojai palaikantys Rusiją neblokuojami. Tie, kurie yra prorusiški komentatoriai, tai jie gali tą daryti, o proukrainietiški to negali. Tai irgi dvigubi standartai. Sausio mėnesio vidury į Lietuvą jau atvyksta Meta atstovai, kompanija, kuri valdo Facebooką. Ir jiems bus paaiškinta, pateiktas visas katalogas pavyzdžių, už ką žmonės buvo blokuoti. Buvimas socialinėme tinkle gali lemti labai daug. Jeigu nebūtų užblokuota rinkimus pralaimėjusio Jungtinių Valstijų prezidento Donaldo Trumpo paskyra Twitteryje, nežinia, kaip būtų pasibaigusi Kapitolijaus riaušių istorija. Teigta, kad beveik 90 milijonų sekėjų turintis Trumpas, kuris te šalininkus maištauti. Šių metų spalį Twitterį įsigijo verslininkas Elonas Muskas. Simpatijų Trumpui neslepintis Muskas išsyk panaikino jo paskyros draudimą. Prieš Elono Musko atėjimą į Twitterį, Donaldas Trumpas kėlė, netgi, sakyčiau, pavojų nacionaliniam saugumui, dėl ko yra pakankamai logiška, kodėl jis buvo blokuojamas. Vartotojai, kurie jį klauso, vertinant iš Elono Musko pusės, turėtų būti pakankamai kritiški. Ekspertai įspėja, kad socialiniuose tinkluose slypi ir daugiau grėsmių, patarė būti atidiems ypač švenčių laikotarpiu. Pradedant be abejo nuo priklausomybių, baigiant nuomonės formavimu, iš esmės socialiniai tinklai turi milžinišką pasiekiamumą ir vartotojai, ypatingai tie, kurie turi beproto daug sekėjų, jie turi milžinišką viešosios nuomonės galę. Nors ir pasitikime socialiniais tinklais, bet venkime dėti ten informaciją, kuri yra mums jautri arba kuriai nutekėjus, o taip atsitinka, mums gali būti gėda. Arba mus gali šantažuoti, tai nors ir visi norime pasidalinti savo gyvenimais, bet pagalvokime, ar tikrai visko reikia tenais dalintis. Nukentėjus nuo internetinių sukčių būtina kreiptis į policiją arba užpildyti pranešimo formą nacionalinio kibernetinio saugumo interneto puslapyje. Reporterės Domantė Slavinskaitė, Dominika Bukšaitytė, Loreta Mačiulienė.